Labas vakaras, krepšinio gerbėjai. Sveiki atvykę į Prienus. Čia Tetadet kazino Lietuvos krepšinio lyga. Prienų Birštono Vytautas aikštelės šeimininkai. Ir Vilniaus Lietuvos rytas susitinka tarpusavyje. Šiandien čia pirmasis Lietuvos krepšinio lygos ratas žengia į antrąją dalį. Abi komandos žaidžia penktasis savo rungtynes. Ir jūsų ekranuose aikštelės šeimininkų komandos starto penketas netrukus bus. Štai ir jis, Tomas Dalininkaitis, Artūras Valika, Saulius Kulvietis, Vytenis Čižauskas. Ir Vytenis Lipkevičius. Starto penkete nėra Mindaugo Kupšo, jo vietą užėmė Artūras Valeika ir taip yra todėl, kad Kupšas, komandos lyderis, naudingiausias krepšininkas patyrė traumą ir žaisti negalės maždaug savaitę. Tai yra didžiulė Vytauto komandos netektis, o Lietuvos ryto komandos starto penketas štai toks ir jame matote žmogų, apie kurį nemažai buvo kalbėta pastaruoju metu. Penktasis numeris yra Šaunas Braudusas, Lietuvos ryto komandos naujasis atako organizatorius. Diriguos komandos atakoms jau nuo pirmųjų minučių aikštelėje. Kartu su juo penkete Deividas Loganas, Deividas Gailius, Adamas Lapeta ir Artūras Jomantas. Starto penkete yra aukštasis Adamas Lapeta ir su juo šiandien bus nelengva. Artūrui Valeikai centimetrų persvarą turi labai ryškę. Adamas Lapeta, čia rungtynių arbitrų trijo. Vyriausias rungtynių teisėjas Tomas Jasevičius, praėjusiais paskutinį sezoną sugrįžęs į Lietuvos teisėjų reitingo viršūnę. Kartu su juo Gytis Vilius ir Ignas Davainis. Tomas Jasevičius reitingė aplenkė praėjusiame, na dabar jau už praėjusiame sezone pirmavusi Jurgį Laurinavičių. Na ir 20 sekundžių lieka iki rungtynių pradžios, rungtynių, kuriuose šiaip jau aiškus favorito statusas, aiškaus favorito statusas priklauso Lietuvos rytui. Savaime suprantama, vilniečiai laimėjo visas ketverias rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje, būdami vienvaldžiais lygos lyderiais, šiandien žaidžia prieš komandą, kuri nežiba ir Virginijus Šeškus. Prienų Birštono Vytauto komandos vyriausias treneris po pastarųjų rungtynių buvo nepatenkinta savo komandos žaidimu. Pralaimėta Kėdainių Nevėžiui, no vėliau pralaimėta ir Kauno Žalgirio komandai. Žinoma, Žalgiris Vytauto komandai yra sunkiai įkandamas varžovas ir nėra jokios taikmenos, kad Prienų komanda pralaimėjo, bet, kaip sakė Virginijus Šeškus, nėra žaidimo ir pastaruoju metu iš tikrųjų Vytauto ekipai sunkiai sekasi rinkti taškus. Kaip sakė Virginijus Šeškus, trūksta aiškaus lyderio, kuris reikiamų metu galėtų stabiliai rinkti taškus. Ir nors po pirmųjų rungtynių su Neptūnu Virginijus Šeškus džiaugiasi dėl to, kad yra daug panašaus pajėgumo žaidėjų, džiaugiasi, jog pagaliau 10 krepšininkų pelnė taškus ir sakė, jog neatsimena, kada taip buvo Prienų krepšinio istorijoje. Po paskutinių rungtynių su Nevėžiu, vėliau ir su Žalgiriu, Šeškus kalbėjo, jog trūksta Vytenio Čižausko indėlio, trūksta tų tolimų metimų iš Dimšos, Tomo Dalininkaičio ir kitų Vytauto metikų, būtent tritaškai visada buvo šios komandos varomoji jėga. Čia yra Šaunas Braudusas, meta iš trijų taškų zonos. Ir toks buvo jo pirmasis mėginimas pasižymėti Lietuvos ryto sudėtyje. Valeika, laisvas, gali pataikyti, bet netikslus Artūro Valeikos metimas. Na, Rašauną Brodusą mes gerai pažįstame, jis net 5 metus yra žaidęs Lietuvoje. Čia Deividas Gailius apie Brodusą po šios atakos. 10 sekundžių jai, Gailius, perdavimas iš Broduso rankų, Gailius pelno pirmuosius savo ir komandos taškus. Deividas Gailius ir Deividas Loganas yra du krepšininkai, kurie renka beveik pusę Lietuvos ryto komandos taškų šiame sezone. 80 vidutiniškai pelno vilniečiai per 4 sužaistas rungtynes, iš kurių beveik 39 renka šie du žaidėjai. Ir aišku, tai yra šiandienos galvosukis. Pirmiausiai Vyteniui Čižauskui, Tomui Dalininkaičiui, Tomui Dimšai, na ir aišku, Virginijui Šeškui. Kaip sustabdyti šį Lietuvos ryto komandos gynėjų tandemą, o iš trijų taškų zonos dabar tiksliai meta Vytenis Čižauskas ir galvoju, kad šiam žaidėjui tai pirmiausiai yra svarbu psichologiškai. Netgi komandos vyriausias treneris Virginijus Šeškus tiesiai šviesiai po paskutinio pralaimėjimo Žalgiriui sakė, jog Čižausko sportinė forma, švelniai tariant, netenkina. Lapetos pirmieji taškai.
gali pataikyti ir iš atstumo Lenkas. Vytenis Čižauskas prieš jį Brodusas. Lipkevičius. Toli nuo krepšio Kulvietis. Čia Valeika. 6 sekundės atakai. Čižauskas. Vėl reikės mesti. Pačiam atsitraukia nuo Čižausko Brodusas. Pasiseka vilniečiams, bet kamuolio atkovoti nepavyksta. Ir pirmoji pražanga Artūrui Jomantui. Šiaip jau Artūras Jomantas kol kas nors ir nerenka daug taškų, tačiau sulaukė Tomo Pačėso pagirų ir iš tikrųjų jo žaidimas, žiūrint į naudingumo balų statistiką, yra tikrai pagirtinas per tas ketverias rungtynės. Valeikai dabar pražanga kovoja dėl kamulio. Artūras Jomantas be tų keturių taškų taip pat dar per rungtynės atkovoja ir po beveik 8 kamulius. Jis yra tarp visos lygos geriausių kovotojų dėl atšokusių kamulių. Taip pat išprovokuoja po 3 pražangas, perima po kamulį, renka po 12 naudingumo balų ir dar yra labai giriamas už gynybą. Čia buvo pražanga prieš Deividą Gailių. Nepastebėjo jos Gytis Vilius. Rašaunui Brodusui pražanga taip pat akivaizdį, ją fiksuoja teisėjas. Rašaunas Brodusas sugrįžo į Lietuvą po 1 metų pertraukos. Ir dabar Saulius Kulvietis pataiko iš 3 taškų zonos. Na, 2-3 taškai iš 2, tokia yra Vytauto komandos pradžia. Ir tai jau šiek tiek primena tą Prienų komandos žaidimo modelį, prie kurio įpratė šios ekipos gerbėjai daugelį metų. Gailius, 4 sekundės atakai, vienas prieš vieną Lapetai ir blokuoja Lapetos metimą Artūras Valeika. Pernelyg įžuliai, Lenkas ten bandė viską įspręsti savo ūgiu. Galininkaitis. Čižauskas. Kulvietis aktyvi. Aktyvi Vytauto pradžia. Labai greitai skirstosi kamuoliais tarpusavyje žaidėjai ir vis suranda krepšininką, kuris lieka po laisvis. Dabar tokiu tapo Saulius Kulvietis. Vėl įstringa vilniečio taka. 6 sekundės jai. Loganas. Jo individualių veiksmų kol kas dar nematėme. 2 sekundės. Loganas meta per rankas ir čia nieko naujo. Deividas Loganas kol kas aukščiausio lygio. Sportinė forma demonstruoja jis. Pernai Italijos lygoje jis rinko po 17 taškų. Eurolygoje Sasario Dinamo komandoje po 12. Delininkaitis iš 3 taškų zonos. Na, prabyla kol kas. Vytauto komandoje visi tie, kurie sulaukė pylos. Ir pats Tomas Delininkaitis emocingų gestų po taiklaus metimo parodė, kiek svarbus ir jam buvo šitas metimas. Čia Gailius. Irgi kuo puikiausiai kol kas prisišaudo Deividas Gailius, kaip ir Deividas Loganas. Du Lietuvos ryto komandos lyderiai polime, dabar Deividas Gailius perkutrauja Saulių Kulvietį. Tarsi rodė jog atliks perdavimą, tačiau čia pat pelno taškus iš pokrepšio, išvesdamas į priekį Lietuvos rytą. Gražus, gražus dabar Čižausko perdavimas Artūrui Valeikai. Ir pastarojo taškai. Artūras Valeika, kaip ir Tomas Delininkaitis, Vytauto komandos starto penkete, yra buvę Lietuvos ryto krepšininkai. Tiesa, Delininkaitis gerokai seniau. 4 metus nuo 2003 iki 2007 Delininkaitis atstovavo Lietuvos rytui. Čia ir tik laidos buvo Brodusas ir pataiko iš 3 taškų zonos. Žiūrovai čia Prienuose buvo linkę fiksuoti žingsnius. Tačiau švilpukus turi tik tai 3 asmenys šioje arenoje. O žiūrovų nemažai, lyginant su pirmosiomis rungtynėmis Prienuose. O kol kas tik tai vienintelės rungtynės aikštelės
šeimininkai čia šiemet težaidė. Žiūrovų panašu yra daugiau. Mačia su Dzūkija buvo 800, šiandien gerokai mažiau tuščių vietų. Corey Fisheris pasirodė Lietuvos ryto komandos penkete kartu su Artūru Gudaičiu. Čia Loganas ilgai nelaukęs metą iš toli. Beje, Tomas Dimša Vytauto komandos penketuke yra. Lietuvos rytas stengiasi žaisti be pražangų, turi keturias komandinės. Valeika į Makamulį. Ir gražus jo perdavimas Vyteniui Čižauskui, kertančiam į baudos aikštelę. Kol kas Lietuvos ryto komandos gynyba leidžia štai tokius žaismingus Vytauto komandos reidus po Lietuvos ryto krepšiu. Čižauskas užsivedęs ir motyvuotas. Penki taškai jau jo sąskaitoje, tiek pat surinko Saulius Kulvietis Vytauto komandai. Lietuvos ryto gretose Deividas Gailius pelnė 7 taškus. Corey Fisheris teko bendrauti prieš šias rungtynes su Lietuvos ryto komandos vienu treneriu Alberto Blanco. Apie Corey Fisherį, Gailius iš 3 taškų zonos. 10 jo taškas, be klaidų atakuoja Deividas Gailius. Taigi Corey Fisheris sulaukė Alberto Blanco pagirų dėl to, jog pavyksta amerikiečiui atsikratyti viršsvorio. Čia Artūras Valeika pagauna šį kamuolį ir nenusileisdamas ant žemės pelno taškus. Priekaištai Artūrui Gudaičiui turėtų būti. Taigi Corey Fisheris atvykęs į Lietuvą, būdamas vos 1,85 cm, svėrė 91 kg. Dabar jis pataiko iš 3 taškų zonos, 3 taškių lietus kol kas Prienuose. O štai dabar, per tą laiką, kiek jis yra Lietuvoje, Corey Fisheriui pavyko atsikratyti 5 kg ir tai gerokai padidino jo greičio galimybės ant parketo. Jau rungtynėse su Dzūkija, paskutinėse Lietuvos ryto rungtynėse, Corey Fisheris demonstravo rimtesnę formą ir pelnė 15 taškų. Dabar dar kartą metą iš toli. Tai yra vienas tų krepšininkų, kuris pataikęs metimą iki sparnus ir gali ryštis antram, sėkmės atveju trečiam, ketvirtam metimui. Iš sudėtingų situacijų, jeigu pagauna bangą, su jie gali nuplauti varžovus be problemų. Tai yra emocijų krepšininkas. Krepšininkas, kuriam kažkada pavyko ir 105 taškus pelnyti, bet apie tą istoriją ir tų varžybų lygį jūs esate daug girdėję. Paulius Ivanauskas keičia Vytenį Čižauską. Loganas. Dabar jis prieš Artūrą Valeiką. Gordonas. Nelengvas metimas. Gutaitis į Makamulį. Saulius Kulvietis priekaištauja rungtynių arbitrui. Esa Gudaitis atsistūmė Kulvietį. Tomas Delininkaitis stos prie baudų metimo linijos. Penktoji komandinė pražanga Lietuvos rytui. O Deividas Loganas dabar prisėda pailsėti vietoje jo ant parketo Rokas Giedraitis, taigi didina savo ūgį. Tomas Pačiesas aikštelėje. Ir dar kartą prameta Tomas Delininkaitis. Gailius. Aktyvi Vytauto komandos gynyba, dažnai keičiasi dengiamaisiais aikštelio šeimininkai. Ir koks Drew Gordono blokas, bet čia yra ir Artūras Valeika. Pasaugojęs komandos draugą, Tomas Dimša ten jau bandė skristi, bet Drew Gordonas suskubo jį nuleisti ant žemės. Pražanga polime.
Gerą darbą seka blogas. Aktyviai rotuoja sudėtimi ir Virginijus Šeškus, neatsilikdamas nuo Tomo Pačėso. Dabar aikštelėje pasirodė ir Regimantas Minitas. Taip pat ir Martynas Linkevičius. Dimša. Linkevičius iš toli netaikliai. Na taip, šiais metais Virginijus Šeškus turi pakankamai to lygio sudėti, nesakyčiau, kad jie yra pajėgesnė už ankstesnių metų sudėti, bet ji to lygi, atsarginis suolas neilgas. Drew Gordonas žaidžia kovingai. Tokio aiškaus lyderio, kokių turėdavo Vytautas sudėtyje ankstesniais metais, nėra. Tikimasi, kad tokiu turėtų tapti Tomas Delininkaitis. Jį didelės viltis deda Šeškus. Na, bet žiūrint į ankstesnius krepšininkus, kokių turėjo ši komanda, tai tokių žvaigždžių nėra. Dimša iš toli netaikliai. Ir 2 sekundės lieka Lietuvos rytui. O buvo ir Šalengai, buvo ir Lukauskis, buvo ir Kadžiulis, kalbant apie praėjusį sezoną. Vasiliauskas, Sirutavičius. O, kaip nedaug trūko iki didžiulio atodusio čia Prienuose. Buvo ir Kisielius, ir Šikšnius, ir Milaknis, ir Orelikas, ir Labuckas, ir Juškevičius. O dabar tokių žvaigždžių didelių, ryškių žaidėjų nėra. Bet yra komanda ir pažiūrėsim, ką su jie pavyks nuveikti šeštai. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Rule number 2. You gotta stick with it. Canes, change your soda. Mūsų kalba seniausia, šaltibašiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Netrukus antrasis šių rungtynių kėlinys. Pirmosios 10 minučių įdomios ir tritaškiais gausios. Lietuvos rytas realizavo 5 tolimus metimus iš 9, Vytautas 3 iš 9, statistika gal ir ne pati idealiausia, kalbant apie Vytautą, bet to Šeškui užtenka. Užtenka pirmiausiai to, kad komanda meta tuos tritaškius. Visiškai neironizuoju, pats Virginijus Šeškus po rungtynių pralaimėtų rungtynių Kėdainių Nevėžiui sakė, kad mūsų komanda negali mesti 12 tritaškių metimų, mes turime atakuoti dažniau. Ir lai pataikysim mažai, bet turim žaisti tą savąjį krepšinį, kuris neždavo pergalės, neždavo laurus mūsų miesteliui Lietuvos krepšinio lygoje ne vienerius metus. Pastaruoju metu tų titulų mažoka, net ir sugrįžus Virginijui Šeškui po metų pertraukos į Prienus, vis dėlto Lietuvos krepšinio lygis irgi išaugo ir lygoje yra didelė konkurencija, šiemet ji dar didesnė, dar iškesnė. Įdomu stebėti įvykius tėtatėt kazino Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Gudaitis. Nugaroje krepšį prieš Artūrą Voleiką. Gerai ginasi jis, į pagalbą atvėga Linkevičius ir sužingsniuoja.
Artūras Gudaitis, prarastas kamuolys. Regimantas Minutas gražina kamuolį į žaidimą. Jis dabar suteikia poilsio minučių Sauliui Kulviečiui. Buvęs Žalgirio dublerių krepšininkas, kurio viena funkcijų šioje komandoje irgi yra pataikyti iš trijų taškų zonos. Mėgsta Virginijus Šeškus tokius aukštaūgius, universalius krepšininkus. Universalus yra ir Martynas Linkevičius. Jis toks trečias, iš bėdos ketvirtas numeris. Yra tiesiog genialiai geras kovotojas dėl atšokusių kamuolių, ne pagal savo ūgį ir net ne pagal savo poziciją, taip galima sakyti. Ir tokius universalus Virginijus Šeškus visada turėdavo savo sudėtyse. Valeika, pražanga Davidui Gailiui. Šis rodo, kad tiesiog stovėjo už kelias rankas ir nieko nedariau. Davidas Gailius, Lietuvos ryto polimo lyderis. 10 taškų. 2 dvitaškiai iš 2, 2 tritaškiai iš 3. O čia Artūras Valeika. Prienuose žaidęs dvejus metus prieš išvyką į Lietuvos rytą. Žaidė jis nuo 2012 iki 14. Dabar sugrįžo. Sugrįžo ten, kur žibėjo Artūras Valeika. Būtent jis kartu su treneriu Virginijumi Šeškumi 2014-15 sezoną pasuko į Lietuvos rytą, bet Vilniuje jau kitokią vietą turėjo Artūras Valeika ir visai kito lygio konkurencijoje paskendęs nesugebėjo taip solidžiai rungtyniauti. Čia Gudaičiui tiesiog dovana. Tokias pražangas tokioje situacijoje negelbsti. Beje, šiandien Lietuvos krepšinio lygoje vyksta įdomių rungtynių ir be šių, kurias stebite savo ekrane dabar. Pasvalyje po dviejų kelinių Žalgiris priekyje 49-45 prieš Pieno žvaigždės. Panevėžyje taip pat tuo pat metu prasidėjo mačas tarp Lietkabelio ir Neptūno. Ten po pirmojo kelinio 18-14 priekyje Neptūnas. Ir Utenos Juventus savo aikštelėje priima Šiaulius. Ten rungtynių pradžia tik dabar. O Šiauliai labai nori pajusti pergalių skonį, nes sezono pradžia tokia, kad ir vyriausias treneris pratrūksta. Corey Fisheris. Gražus Gudaičio perdavimas Gordonui, šis sužingsniuoja. Ir čia reikiamoje vietoje reikiamo laiku atsidūrė Saulius Kulvietis, kuris taip gudriai užėmė poziciją, kuri uždarė Drew Gordono verpste. Loganas irgi patykojo šio kamulio. Iš toli Martynas Linkevičius pataiko ir jis. Penktasis Martino taškas, ketvirtasis Vytauto komandos tritaškis iš 10. Gudaitis ir aišku, tokioje situacijoje jau gaudik vėja laukuose. Maitina ir savo priekinę liniją kamuoliais Lietuvos ryto mažiukai. Gudaitis jau surinko 9 taškus, o čia ne kažką. Gynyba prieš Paulių Ivanauską. Šis prameta, bet Vilniaus Lietuvos ryto komanda ruošiasi rimtiems mūšiams. Savaitgalį laukia rungtynė su Kauno Žalgiriu. Kitą savaitę Europos taurės atidarymas su Maskvos ryties Chimki. Ir aišku, tokios gynybos nei Žalgiris, nei Chimki neatleistų. Neatleis ir Tomas Pačėsas. Tinginiavičius gynyboje, Pačėsas sodina ant atsarginių suolo. Dabar Corey Fisheris užleidžia vietą aikštelėje Rašaunui Brodusui.
Adamas Lapeta vietoje Artūro Gudaičio ant parketo grįžta. Brodusas prieš Fischerį. Galima ir apie tokią neakivaizdinę dvikovą kalbėti. Vilniaus Lietuvos ryto atstovai nuolat šneka apie tai, jog komanda dairosi ir dar vieno žaidėjo. Tokiu atveju vienam iš šių dviejų galimai neliktų vietos. Ar Fischerį ar Brodusui sunku pasakyti, bet abu krepšininkai irgi jaučia, kad svarbu išnaudoti minutės aikštelėje. Deividas Loganas tokių progų nešvaisto. Ir niekada nešvaistė. O čia Vytenis Čižauskas stos prie baudų metimo linijos. Deividas Loganas didžiulis Lietuvos ryto komandos vasaros laimėjimas ir apie jį bene daugiausiai šneka treneriai, krepšinio gerbėjai, ekspertai kaip apie vieną ryškiausią, apie vieną talentingiausių lygos žaidėjų. Loganas yra rezultatyviausias ir naudingiausias LKL krepšininkas. Beje, jis ir trečias pagal rezultatyvius perdaimus atliekantis po 5,5, o Lietuvos rytas tuo pačiu yra mažiausiai klystanti LKL komanda, o tai taip pat yra kažkuria prasme liaupsės komandos atakų organizatoriams. Loganui, aišku, pirmiausiai. Būtent jam iki šiol dažniausiai tekdavo diriguoti Lietuvos ryto polimui. O čia Adamas Lapeta. Na, tokios monarchijos po krepšių buvo galima laukti šiandien. Neturint Vytauto komandai Mindaugo Kumšą, priminsiu, šis patyrė traumą ir savaitę negalės rungtyniauti. Centimetrų aikštelės šeimininkams po krepšių tikrai stinga. Nukentėjo ten Čižauskas, bet ne pernelyg, kad negalėtų tęsti rungtynių. Pelininkaitis. Ir Tomas Pelininkaitis pajautė metimą. Loganas kaip išmaudo Artūrą Valeiką. Ten vėliau ir Regimantą Minėtą. 1, 2, 3, op. Ir priekėjo Lietuvos rytas. Tai yra talentas. Ir tai yra, kaip sakė Tomas Pačėsas, nei pridėsi, nei atimsi. Ir belieka tik tai pacituoti. Unikalių genetinių duomenų žaidėjas. Čia štai tokie vaizdai. Ir 3 baudų metimai. Tomo Delininkaičio tokio žaidimo Virginijus Šeškus ir visi Prienų gerbėjai laukė. Čia minutės pertraukėlė. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group – už patikimą aviacijos ateitį. Drausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Tris baudos metimus. Mes Tomas Delininkaitis, persistengia gynyboje Adamas Lapeta ir Vytauto komandos lyderis pastaruoju metu gali sumažinti skirtumą iki vieno taško. Tomas Delininkaitis po 4 metų grįžo rungtyniauti į Lietuvą, po 4 metų praleistų Ukrainoje, Latvijoje, Turkijoje ir Graikijoje. Delininkaitis, kaip pats sakė, ir dėl šeimininių priežasčių nusprendė, kad geriausia karjera tęsti Lietuvoje. Su baudų metimais šiandien Tomui sunkiai sekasi.
Ir štai dabar pirmasis taiklus Delininkaičio baudos metimas. Iki tol tris buvo prametęs Vytautas snaiperis. Dar kartą Tomas Delininkaitis prameta baudų metimą. O čia įdomiau. Nedažnai pamatysi Delininkaitį taip atakuojantį nuo šios atžymos. Deja, Tomas Delininkaitis per 16 metų profesionaliame krepšinėje pakeitė maždaug 12 klubų. Taigi patirties jam netrūksta ir jis tikrai turi ką papasakoti jaunesniems žaidėjams čia Prienuose. Bet ir jo paties gero žaidimo reikia. Ir bent jau tokių taiklių baudų metimų jo komandai. Loganas vėl vienas prieš vieną. Į vieną pusę, į kitą pusę vaiko jis miniota, atiduoda perdavimą į kertančiam Rokui Giedraičiui. Ir tai dar vienas pavyzdys, kiek Deividas Loganas reiškia Lietuvos ryto komandai. Vienas pats, jis gali pritraukti daugiau nei vieną krepšininką šalia savęs, arba bent jau sutelkti kelių žaidėjų dėmesį į jį. Tuo pat dėmesio netenka vienas ar kitas Lietuvos ryto žaidėjas, kuriam Loganas netrunka atiduoti perdavimo, nes aikštelė mato tiesiog tobulai. O baudų metimai šiandien Vytauto arenoje taip įdomiai atliekami, dabar ir Giedraitis abu prameta. Beje, rungtynės šiandieną čia atvyko stebėti ir Lietuvos krepšinio lygos prezidentas Remigijus Milašius, kuris buvo pasveikintas prieš pat mačą Virginijaus Šeškaus gimtadienio proga. Na ir rungtynės, kurias stebi lygos prezidentas gyvai Prienuose, rungtynės, kurias stebite jūs, kol kas klostosi įdomiai. Kaip Tomas Pačesas sakė po rungtynio Alytuje, mūsų komandos braižas yra žaisti pabaigas. Pažiūrėsim, ar pavyks Lietuvos ryto komandai ir vėl taip galingai finišuoti, kaip kol kas visuomet šį sezoną pavyksta. Nes pradžioje nokautuoti varžovų Vytautas neleido. Loganas sunkus metimas per Artūrą Valeiką ir tokius. Ir tokius vinis kala Loganas. Vienuoliktasis Logano taškas. Trečiasis tritaškis iš penkių. Na taip, prieš pačias rungtynės pasižiūrėjau, kaipgi Deividas Loganas atrodė visą savo karjerą 9 metus Europoje, kiek jis čia rungtyniauja ir kaip jam kitose komandose treneriai leisdavo atakuoti iš 3 taškų zonos. Tai praktiškai visose komandose Deividas Loganas per rungtynės visą karjerą išmesdavo vidutiniškai po 6 tritaškus per rungtynės. Nesvarbu, kur jis žaisdavo, ar Eurolygoje, ar vietiniuose čempionatuose, ar beprotiškai stiprioje komandoje, tokioje kaip Panathinaikos, Maccabi, Kafe Laboral, ar silpnesnėse, kaip Zgošelės Otūrau, ar Sasario Dinamo. Loganas savo stilistiką išlaikė ir ją treneriai visose komandose jam leisdavo naudoti. Tai yra jo stiprioji pusė. Ir jis pasitikėjimo savimi nepraranda niekada, net ir nepataikęs vieno kito metimo. Loganas, turėdamas itin stabilią metimo techniką, drąsiai imasi iniciatyvos. Dabar nepavyksta pataikyti Deividui Loganui. Bet ataka pratesė lapetą ir kamuolys liks vilniečiams po pertraukėlės. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Masažas kūnui ir sielai. Modernus ir jaukus spa centras. Mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Poilsis ir ramybė miško apsuptyje. Royal Spa Residence Birštonas.
dar kartą primenu, kad Lietuvos ryto komandoje šiandieną 11 krepšininkų registruotų rungtynėms. Kenny Kadžiui jau seniai Turkijoje, tačiau jo vietą, tačiau sudėtį papildė ir 11 žaidėjų sudėtyje tapo Rašaunas Brodosas, kuris registruotas mačiui ir debiutavo šiandien kol kas trimis taškais. Rašaunas Brodosas aikštelėje praleido 9 minutes, per kurias krepšyje atakavo 2 kartus. Dvitaškis tikslo nepasiekė, bet Brodosas dar ir 2 perdaimus atliko, o Deividas Gailius. Metimo skonį sezono pradžioje yra pajautęs labai. Ir Lietuvos ryto komandos puolimo modelis nesikeičia. 2 žaidėjai, Gailius ir Loganas, pelno dabar jau ir daugiau nei pusė komandos taškų. Kartu sudėjus 24 jau įsūdė Deividai. Miniotas. Labai netaiklus metimas. Nors situacija nebloga. Metimui turėjo Miniotas, kaip klaidina Loganas. Ir toliau Miniota, nelabai suprantu, kodėl jis ten atsidūrė dažniausiai keičiantis dengiamaisiais prie Logano. Pasiseka Vytautui. Geras perdaimas, Kulvietis šokdina. Prieš Adamą Lapetą jau ten nepasistumdysi. Dalininkaitis, nėra pražangos. Nėra taškų, nebėra ir kamulio. Artūras Valeika keičia Regimantą Miniotą, kuris gauna pylos nuo Virginijaus Šeškaus. Sėkmingą vasarą turėjo Regimantas Miniotas. Jis Europos 20-mečių čempionate buvo geriausias pagal atkovotus kamulius. Po 9 nusimdavo jis jaunimo varžybose. Kur Lietuvos rinktinė iškovojo sidabro medalius. Loganas Gudaičiui dar ne iki galo kartais supranta Deividą Loganą ir jo sumanimus. Lietuvos ryto žaidėjai yra Šaunas Brodosas. Pataiko metimą su cirko elementais. Pamuždamas kamuoliuko nekumščiu iš toli. Vytenis Čižauskas gerokai pailsėjęs sugrįžo į Vytauto komandos penketuką. Sėkmingai ištampo gynybą aikštelės šeimininkai. Ir Saulius Kulvietis pasinaudoja tuo 2 metų sutartį su Prienų ekipa pasirašęs. Pastaruosius 3 sezonus Juventus ekipoje žaidęs Kulvietis primena apie save. Artūras Jomantas turėtų mesti 2 metimus. Ne. Tiesiog gražins kamuolį iš už galinės linijos vilniečiai, bet po minutės pertraukėlės. Negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Sveiki, aš esu Mindaugas Sibet profesorius, o tai mano naujas išradimas. Klasika tapė lošimo automatai. Dabar ir internete. Sibet LT. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis rėmėjas. Baigėsi per traukėlę. Deividas Loganas, Gudaičiui, Gudaitis Jomantui ir šio taškai. Vėl sėkmingai ir dinamiškai kamuoliu skirstosi vilniečiai. Loganas prieš Dalininkaitį ginasi. Čia Kulvietis. Valeika gali pataikyti iš toli, bet nėra pats geriausias šios srities asas.
Paskutinė minutė prasidėjo. Delininkaitis. Meta jis. Per Deividą Loganą. Tarsi Deividas Loganas, bet Tomui Delininkaičiui pasižymėti nepavyksta. Produsas. Kol kas nepiknaudžiauja metimais jis. Aštrus perdavimas Loganui. Loganas prieš Delininkaitį. Atrodo, kad visur viena koja greitesnis, aštresnis už bet kurį varžovą yra Deividas Loganas ir visuomet prieš jį besiginantis varžovas, net ir tikrai neblogai besiginantis Tomas Delininkaitis, galiausiai lieka atokiau nuo žaidėjo ir Loganas atrodo, kad visada ir prieš bet ką gali susikurti progą metimui. Au. Ivanauskas ten drąsiai. Sekundė ir 60-osios. Pasižiūrėsim, ką Tomas Pačėsas sugalvojo per šią minutės pertraukėlę nuveikti per šį laiką. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Rule number one. The flavor we trust. Canes. Change your soda. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Ši reklama ypatinga. Ji taupo jūsų elektros energiją. Paliekame kuo daugiau baltos. Išjungiame muziką. Sumažiname šviesumą. Dabar jūsų televizorius elektros sunaudoja mažiau. O Norfa energiją taupo nuolatos. Šviesos automatiškai užgesta, kur nėra darbuotojų. Vasarą parduotuvę vėdiname naktį, kai oras vėsesnis. Šaldytuvus žiemą šaldome natūralių speigų. Tokiu būdu elektros energijos sunaudojame mažiau. Todėl galime tas pačias prekes pasiūlyti pigiau. Norfa, su mani parduotuvė taupo jūsų pinigus nuo 97-ųjų. Taigi netrukus paskutinė pirmosios rungtynių dalies ataka, jai labai nedaug laiko. Bet Tomas Pačėsas paprašė minutės pertraukėlės, todėl kažką Lietuvos ryto krepšininkai privalės atlikti tą, ką nubraižė Pačėsas. Matai, po dviejų kelinių Lietuvos rytas priekyje 6 taškų skirtumų. Baigėsi didžioji pertrauka Prienuose. Čia Lietuvos rytas priekyje 45-39 prieš aikštelės šeimininkus, Prienų Birštono Vytauto krepšininkus. Ir po dviejų ketvirčių rezumė toks, kad Lietuvos ryto komanda ir toliau į priekį tempė tas pats tandemas, Deividas Loganas ir Deividas Gailius. Atitinkamai pelnė po 11 ir 13 taškų, atitinkamai pataikė po 3 tritaškius iš 7 ir 3 iš 4, Gailiaus pataikymas šiek tiek geresnis. Bet esmė nesikeičia, o Vytauto komandos puolimas įdomus. Lygiai penki krepšininkai skirstosi vaidmenimis puolime, 4 iš jų pelnė po 8 taškus, tai Delininkaitis, Valeika, Kulvietis ir Čižauskas. Tikrai neblogai atrodantis šiandieną. Ir 7 pridėjo Martynas Linkevičius, taigi nėra aiškaus lyderio, bet yra kam pelnyti taškus. Ir tai jau šis beitas Virginijaus Šeškaus komandoje, kuriai taškus rinkti šį sezoną nėra lengva užduotis. Tai yra kitokia komanda, negu būdavo anksčiau komanda, kuriai kartais net ir gintis sekasi geriau nei pulti. O tai jau nauja istorija Prienuose. Apie ją Virginijaus Šeškus irgi kalbėjo, jog jeigu gynyba ankstesniais sezonais praktiškai visada būdavo silpnesnė žaidimo grandis šioje ekipoje, tai dabar yra atvirkščiai. Lietuvos rytas priekyje, bet aišku, persvara dar ne fatališka, o šis vyrukas yra geras. Dar 3 taškai, 48-39, Deividas Loganas ir jo. 3-taškiai metimai yra tikras malonumas stebėti Lietuvos krepšinio lygą ir konkrečiai šį asmenį. Taip, jis yra geriausias žaidėjas, žaidžiantis Lietuvos krepšinio lygoje šiuo metu. Jeigu jis taip žais visą sezoną, ir net jeigu šiek tiek silpniau,
MVP titulas atiteks jam. Čia be diskusijų. Bilininkaitis. Irgi šiandien atrodo geriau nei įprastai. 3 taškai ir 11 tašką pelnės Tomas Bilininkaitis. Tampa rezultatyviausių Vytauto žaidėjų. Metimas svarbus. Jis neleidžia pabėgti į priekį Lietuvos rytui per toli. Loganas vėl sekundę turi prisitaikyti. Kai patima kamuolį Gailius. Na ir čia Artūras Valeika nerizikavo. Nerizikavo kelti rankų prieš Gailių, nes šis iš karto būtų iki šias kamuolį Adamui Lapetai. Taigi Valeika laukia sėkmės, jog galbūt Gailius prames. Bet pastarasis irgi demonstruoja labai solidžią sportinę formą sezono pradžioje. Ivanauskas keičia Čižauską. Ir tai ne taktinis sumanymas, tai Čižausko sveikatos problemos. Ir štai kaip praranda kamuolį Prienų komanda. Kokioje situacijoje dovana Lietuvos rytui. Ir momentas atsakingas. Lietuvos rytas yra priekyje 8 taškais jau šios atakos metu. Gali įgyti ir dviženklę persvarą. Tokiu atveju Vilniaus komanda tik tai tvirčiau pasijaus čia svečiuose. Loganas. Nu, čia. Čia daug ir sėkmės faktorių, leidžiančių Jomantui vis dėlto sugauti tą kamuolį, tačiau metimas netaiklus. Delininkaitis Kulviečiui. Delininkaitis, taigi, iš toli. Šį kartą pro šalį. Fišeris. Pražanga polime. Lopeta. Pažeidžia taisyklės. Vytenis Lipkevičius grįžta ant atsarginių žaidėjų suolo. Trumpai, tik tai porą minučių sužaidė jis trečiajame kelinyje. Prieš Valeiką du krepšininkai aktyvi Lietuvos ryto zona. Bet Saulius Kulvietis šiandien taip pat pajautęs metimo skonį. 10 Sauliaus taškas. Toks pat yra ir Kulviečio vidurkį šiame sezone. Jomantas žaidžia nugarą. Fišeris iš toli. Ir dar viena pražanga Adamui Lapetai. Čia jau bravo už kovingumą Martynui Linkevičiui. Kuris tradiciškai kovoje dėl atšokusių kamuolių yra geresnis net ir kai kada už žymiai aukštesnius varžovus. Ką jau kalbėti už panašaus ūkio krepšininkus. Turbūt vienas kovingiausių, jeigu ne pats kovingiausias žaidėjas visoje lygoje, yra Martynas Linkevičius. Ypač kovoje dėl kamuolių. Fišeris klimsta ten. Kurį laiką laisvas buvo Artūras Gudaitis. Na ir galvoju, kad analogiškoje situacijoje atsidūręs Deividas Loganas jau būtų atlikęs rezultatyvų perdavimą. Bet Fišeris nėra Loganas. Ne aš to kamuolio taisyklę pažeidžia Deividas Loganas. Nedažnai pamatysi tokią jo klaidą. Dabar staigus perdavimas į priekį Artūrui Valeikai. Kurį laiką jau buvo užmigę gynyboje vilniečiai. Bet spėja sugrįžti. Ivanauskas. Patingėjo dabar Corey Fisheris prie Pauliaus Ivanausko. Na, gynyboje Corey Fisheris tikrai nepersistengė šiandien. Jau ne pirmą kartą. Jo tiesioginiai oponentai
arba net ir netiesioginiai, bet amerikiečiai galint prišokti prie varžovo. Lieka laisvi. Dudaitis prisimena, kad gali pataikyti iš tokių situacijų. Kiek daug Tomo Pačeso emocijų nukreiptų į Artūrą Gudaitį dabar. O ten kitas Artūras. Jomantas išgelbėjo situaciją. Išvengė žingsnio Artūras Valeika, nors gudriai gynyboje žaidė Gailius. Jomantas neišnaudoja visai neblogos situacijos. Korpusu atsistumęs varžovą Artūras Gudaitis, Artūras Jomantas prameta. Jis ir Fischeris keičiami. Ir Šaunas Brodusas. Pirmoje rungtynių dalyje pelnės 3 taškus, bei Drew Gordonas, kuris šiandien dar nepasižymėjo, grįžta į aikštelę. Dimša. Ivanauskas neryštingai žaidžia ten. Čia Saulius Kulvietis per labai aukštai iškeltą Gudaičio ranką. Prieš tai pražanga puolime. Ir tai jau trečioji pražanga Artūrui Valeikai. Tai reiškia, kad Valeikai dabar teks gintis šiek tiek atsargiau. Ketvirtoji pražanga jau būtų pavojaus varpai. O jis šiandieną pagrindinis Vytauto vidurio polėjas. Brodusas Gordonui. Gordono puskablis netikslus. Iš Gudaičio bandė išplėšti kamuolį Valeika, tačiau Gudaitis žaidžia agresyviai ir dabar sulaužo varžovų gynybą, pelnydamas 11 tašką. Kulvietis suklaidino varžovą, bet nepataiko. Loganas vienas po krepšių Gailiui. Gailius netiksliai, kova dėl kamulio. Ir čia jau greita ataka Dimša. 8 taškai lieka iš Lietuvos ryto pranašumo. Tomas Pačėsas prašo pasitarimo. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Drausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Dimšas Dėjimas privertė paprašyti per trukėlės Tomo Pačeso. Na, Tomas Dimša yra vienas iš tų kelių Vytauto ekipos žaidėjų, kuris tikrai turi ką įrodyti šiame sezone. Ir galbūt netgi daugiausiai tokio sportinio pykčio turėtų būti sukaupęs Tomas Dimša. Jis prieš porą metų žaidė Žalgiryje. Pernai rungtyniavo Frankfurto Skyliners komandoje Vokietijoje, bet Vokietijos čempionate rinko vos po 5 taškus. Tiesa, sezoną jis pradėjo labai galingai ir sulaukė daug pagyrų iš trenerių, bet vėliau patyrė sunkią traumą ir sugrįžti į sėkmingas vežės jam jau nebepavyko. Išmuštas kamuolys iš Gudaičio rankų. Pratęs ataką Lietuvos rytas. Na, o kaip pats Tomas Dimša kalbėjo prieš šį sezoną, prieš atvykstant į Vytautą, kad po tokių kelių sezonų Žalgiryje ir Skyliners kol kas nieko nesu įrodęs. Ir žiūrint į ateitį, jis vylėsi pasirodysiantis kaip įmanoma geriau
neatsisakė minties Dimša sugrįžti ir į Kauno Žalgirį, tačiau kaip ir pats minėjo, sugrįžimas į tokio lygio komandas Tomui Dimšui galimas tik tai žymiai geresnio demonstruojamo žaidimo atveju. Kol kas Dimša dar netoks.4 minutės, 18 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. 10 sekundžių Lietuvos ryto atakai. Brodusas. Vienas. Ir čia yra pavyzdys, ką reiškia susižaidimas. To ką nesuprato Drew Gordonas, ką čia sugalvojo Brodusas. Pastarasis į Lietuvą atvyko neseniai. Jis praleido visą pasirinkimo ciklą. Ir jam Lietuvos ryto komandoje nebus lengva žaisti taip, kaip žaidė kažkada Šiaulių komandoje. Būtent žaisdamas Šiauliuose, jis žibėjo bene labiausiai Lietuvos krepšinio lygoje. Ir netgi pats Lietuvos rytas savo kailiu yra pajautęs, ką reiškia Rašauno Broduso metimai. Kai kurie buvo ir paskutinėmis sekundėmis prisimenant tą metimą prieš keletą metų Šiauliuose, metimą iš pokrepšio, kuris lėmė Šiaulių pergalę prieš Vilniaus ekipą. Na, tai dar buvo laikai, atrodo taip neseniai, bet jau galima sakyti laikai, kai mažieji Lietuvos klubai mažesni už Žalgirį ar Lietuvos rytą tuo metu. Retai, kada įkasdavo grandams. Tuo metu Lietuvos krepšinio lygoje būdavo galima kelti klausimą, ar pralaimės mažiesiems klubams Žalgiris ir Lietuvos rytas. Dabar jau kyla klausimas, kiek pralaimės per sezoną Lietuvos rytas ir Žalgiris kitoms komandoms. Na, o pastaruoju metu dar galima ir abejoti, ar tikrai tik tai du superklubus turime. Net nebejoti, o drąsiai sakyti. Klaipėdos Neptūnas iššoko iš šalies krepšinio elitą ir jame tvirtai laikosi ne pirmus metus. Praėjusiais metais Lietuvos rytas liko trečioje vietoje. Dabar dar prie šalies grandų panašu, kad galime priskirti ir Panevėžio Lietkabelį, kuris jau nukovė Žalgirį. Nedaug trūko, dviejų taškų trūko iki pergalės Vilniuje. Na, trūko trijų taškų. Rungtynės Lietuvos rytas laimėjo dviem. Tačiau tai buvo vieno metimo klausimas. Ir Lietkabelis žaidžia galingai. O ir kitas komandos visada gali pridaryti aibę problemų. Brodusas ties klaidos riba. Loganas. Kiek daug pastangų įdėjo Tomas Dimša, kad sustabdytų Deividą Loganą. Bet yra Deividas Gailius. Tie patys 10 taškų skiria komandas. Lietuvos rytas įtvirtino šitą persvarą trečiajame kelinyje ir panašią distanciją laiko didžiąją jo dalį. Gailius greuna varžovą klaidinančių judesio. Čia nesportinė pražanga prieš Artūrą Gudaitį. Tomas Jasevičius užtikrintai parodo nesportinės pražangos gestą. Ivanauską keičia Čižauskas, aikštelėje taip pat minėtas Linkevičius Dimša. Ir Kulvietis, toks Vytauto penketukas. Gudaitis prie baudų metimo linijos, bet baudų metimai šį sezoną Lietuvos ryto komandai kol kas yra nemaloni žaidimo dalis. Lietuvos rytas yra
Viena prasčiausiai baudas LKL metanti komanda. Vos 65 procentų tikslumo. Nuo baudų metimų atžymos atakuoja vilniečiai. Šiandien iš 13 baudų 7 pasiekė tikslą. Tai yra dar prastesnis procentas. Atsiprašau, iš 5 2. At bet kuriuo atveju 40 procentų pataikymas. Loganas laisvas, mindamas tritaškio liniją pataiko jis. Ir jau 13 taškų, tai yra didelis nuotolis. Tokiose nelabai rezultatyviose rungtynėse 51-61 po Sauliaus Kulviečio atsakymo. Lietuvos rytas antroje rungtynių dalyje įjungė aukštesnę pavarą. Gordonas iš toli. Ohoho, 3 taškai. Drew Gordonas. Ir jis pataiko iš toli. Na, jeigu Drew Gordonas pataikytų tokius metimus dažniau, tai Lietuvos ryto komanda apskritai būtų galima vadinti super snaiperio ekipą, tačiau Drew Gordonas šiaip jau nėra tokių metimų specialistas. Dabar jis pataiko ir tai tik tai apsunkina Vytauto komandos ir taip jau nelengva situacija. Tai buvo pirmieji Gordono taškai. O dabar jis sužingsniuoja. Drew Gordonas ir toliau diskutuoja su Tomu Jasevičiumi dėl tų žingsnių, kuriuos užšvilpė jam rungtynių arbitras. Įrodinėja, kad viską dariau gerai ir Tūras Gudaitis blokuoja Vytenio Čižausko metimą. Ir visas šiame kelinyje likęs laikas priklauso Lietuvos rytui. Giedraitis. 6 sekundės, Giedraičiui stogą išrašo Regimantas Minutas, 3 sekundės lieka iki kelnio pabaigos, Dimša, 3 taškai. Ir štai tokia kelnio pabaiga Prienuose, 54-64, įspūdinga situacija dabar ir gražus blokas ir tritaškis su sirena. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Masažas kūnui ir sielai. Modernus ir jaukus spa centras. Mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Poilsis ir ramybė miško apsuptyje. Royal Spa Residence Birštonas. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number one, the flavor we trust. Kings,
Minnesota. Tomas Dimša pagerino čia vietinių gerbėjų nuotaiką pasibaigiant trečiajam kelniui. Taiklus tolimas metimas, po kurio 10 taškų vėl skiria komandas ir 10 minučių lieka iki pagrindinio laiko pabaigos šiose rungtynėse. Dimša. Vienas iki galo, čia būtų skrydis virš gegutės lizdo, jeigu būtų pavykę per Gudaitį įgrūst kamuolį Tomui. Bet šį kartą pritrūko. Gal ir sėkmės Dimšai, kurio tritaškis panašu, kad užvedė patį krepšininką. Čia Fischeris irgi buvo arti dviejų taškų. Iš tikrųjų, jeigu metimas būtų tikslus, tai nemažiau įspūdingų taškų, nors ir nedėjimas, bet trajektorija itin sudėtinga. Pražanga sušilpta. Pasvalyje lieka 14 sekundžių žaisti. Tarp pieno žvaigždžių ir Žalgirio. Ten Žalgiris baigintis ketvirtajam kėliniui priekyje 4 taškais. Lietkabelis savo aikštelėje baigintis trečiajam kėliniui triuškina Neptūną 71-52. Čia Linkevičius taikliai metai iš toli. Taigi Lietkabelio aukščiausio lygio startas tęsiasi. Dabar jau ir nebe startas, tai jau penktosios komandos rungtynės. O Neptūno košmaras irgi tęsiasi. Jeigu niekas stebuklingai nepasikeis Panevėžyje, tai bus ketvirtoji Neptūno nesėkmė iš ketverių rungtynių. Panašu, kad Klaipėdos komanda turės dabar tvarkytis ir tik tai su dar gilesnėmis psichologinėmis problemomis, apie kurias jau irgi kalbėjo Dainius Adomaitis. Dar iki rungtynių su Lietkabeliu. Na, o čia Prienuose aistros irgi verda ir kunkuliuos jos tik tai dar smarkiau, jeigu tik tai intriga bus gyva ir jeigu tik tai turės šansą kabintis Vytautas. Kulvietis turi erdvės metimui. Reikalingas buvo šitas šuvis, Regimantas Spiritas su Linkevičiumi bendromis pastangomis mažina skirtumą iki 8. Logana aktyviai, dabar persekėjo Tomas Dimša. O čia nesusikalba Fischeris ir Artūras Gudaitis. Čižauskas. Dimša. Vėl veržiasi į baudos aikštelę, pražanga. Ir pražanga Artūrui Gudaičiui. Gudaitis šiandien žaidžia geras rungtynės. 15 taškų, 6 atkovoti kamuoliai. O Tomas Dimša. Nuo trečiojo kėlinio pabaigos apie šį krepšininką kol kas kalbame daugiausiai. Baudas Vytautas su likščio metimu meta 50% tikslumu. Dimša prieš jos atžymos pirmą kartą. Tomas Dimša. Šeštasis jo taškas. Fischeris. Gudaitis prieš žymiai lengvesnį Saulių Kulvietį ir neišnaudoja savo jėgos. Ir masės pranašumo krepšininkas kamuolį išmuša. Corey Fischeris. Bet 7 taškai labai trapi distancija žiūrint į rungtynių laikrodį tuo pačiu.
Dar ir kamuolį savo rankose turi aikštelio šeimininkai. Gailius dabar kelia ranką aukštyn, trečioji pražanga ir jam. Linkevičius iš toli, dar vienas Vytauto komandos tritaškis ir minutės per traukėlės prašo. Tomas Pačėsas, Corey Fisheris gauna Vilnių už tai, apie ką kalbėjau šios transliacijos metu, už tai, kad nesigina. Tai tavo gyvenimas, judėk pirmin, su polėkiu, nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok, siek geriausio. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Vytauto komanda pralaimėjusi dviejas rungtynes iš eilės Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandien savo žiūrovo akivaizdoje mūšyje prieš Lietuvos rytą ginklų dar nesudėjo ir po Martino Linkevičiaus tritaškio skirtumas sumažėjo iki 4 taškų. Linkevičiaus sąskaitoje jau 13 ir jis sulik paskutiniu metimu iššoko į antrą vietą rezultatyviausių šeimininkų krepšininkų sąraše. Kulvietis su 15 taškų yra pirmas. Na, o dabar Lietuvos ryto situacija nebe tokia patogi, kokia buvo prieš porą minučių. 4 taškai, tai ne 10. Jomantas. Fisheris, sunkus metimas. Ir taiklus. Tomas Dimša rodo ir Virginijui Šeškui ir sirgaliams, kad na, padariau lyg ir viską, ką galėjau. Iškeldamas ranką į viršų, tą demonstruoja Dimša. Vynetas. Jis gali pataikyti iš 3 taškų zonos ir tai nebūtų jokia naujiena. Tikrai taiklė ranka turi šis 2 metrų 6 centimetrų ūkio puolėjas. Rodusas. Čižauskas. Pats meta, pats nepataiko, atkovoja kamuolį, pamuždamas jį Tomui Dimšai, taigi šis duetas išsaugo kamuolį Vytautui. 4 sekundės. Dimša dar kartą iš toli. Deividas Loganas ramina savo komandos žaidimą. Gal kiek ir per daug tokio chaoso, skubos pastaruoju metu. Ir aišku, prie to prisidėjo Vytauto krepšininkų sėkmingas žaidimas. Tas greitis, keli taiklus metimai, įnešė šiokios tokios sumaišties į Lietuvos ryto nustatytą ramybę 4 kelinyje. Tačiau, aišku, vienas kitas metimas ir vėl viskas gali grįžti į senasias vėžes. O kai savo sudėtyje turi tokius krepšininkus kaip Deividą Loganą ir pastaruoju metu taip rungtyniaujantį Deividą Gailių, gali netrukti tuos metimus atlikti ir realizuoti. Dabar klysta. Slystelėjęs Loganas. Ir dabar Loganas tokiu pusiau smerkiančiu žvilgsniu palydėjo parketą valantį asmenį, lyg ir sakydamas, kad reikėtų atidžiau prižiūrėti parketą, jog šis nebūtų šlapęs ir krepšininkai taip neslidinėtų kaip Loganas dabar. Bet žaidimas jau kitoje aikštelės pusėje, kur Vytautas
Bando dar kartą priartėti. Labai sunkus Linkevičios metimas. Gal kiek ir persistengė dabar jau Martynas. Tvirta Gudaičio užtvara Loganui. Kova dėl kamulio. Na ir čia Lietuvos rytas šiandieną jaučiasi pakankamai tvirtai, bet klaidų išvengti nepavyksta. Linkevičius nepasimauna Artūras Jomantas ant šito judesiuko. Gudaičiui ketvirtoji pražanga. Ir Virginijus Šeškus nutarė pasikalbėti su savo auklėtiniais. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausiai, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Masažas kūnui ir sielai. Modernus ir jaukus spa centras. Mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Poilsis ir ramybė miško apsuptyje. Royal Spa Residence Birštonas. Taigi vienerės rungtynės jau pasibaigė šiandien Lietuvos krepšinio lygoje. Pasvalio pieno žvaigždės privertė paprakaituoti Kauno Žalgirį. 82-86 Žalgiris laimėjo rungtynės Pasvalyje. Ketvirtasis kėlinys įpusėjo ir Panevėžyje, kur Lietkabelis kaip reikiant skaldą Malkų Neptūnui. 83-60, 23 taškai skyrė komandas ten ir Klaipėdos Neptūno košmaras LKL sezono pradžioje tęsiasi. Utenos Juventus 64-41 įpusėjus trečiajam kėliniui triuškina Šiaulius. Taigi panašu, jog po šiandien dienos susitikimų Šiauliai ir Neptūnas išliks nelaimėjusiomis komandomis turnyre. 2 sekundės lieka atakai, Dalininkaitis užsižaidė. Gal kiek ir pavargo Tomas Dalininkaitis, nebe toks aktyvus jis, nebe tokie užtikrinti judesiai. Loganas. Dėlininkaitis su siaubu pažiūrėjo į krepšį atakuojant Davidui Loganui, bet amerikiečio taikiklis pastaruoju metu rodo ne visai į tą pusę. Šiandien Loganas iš 11 tritaškių pataikė 4. Lygiai pusė kelinio. Iki pagrindinio šių rungtynių laiko pabaigos. Dėlininkaitis. Atsidūsta Vytauto komandos gerbėjai. Rodusas. Dar kartą iš toli. Oho, kaip netaiklį takojo Rašaunas Brodusas. Čižausko gražus perdavimas Artūrui Valeikai. Labai teisingai ir tiksliai situaciją įvertino ir pamatavo Vytenis Čižauskas. Neperskubėjo jo bei Valeikos tandemas. Mažina skirtumą iki 5 taškų. Klimsta Brodusas, perima kamuolį Vytautas. Laiko dar įvalės visokiems scenarijams. Dėlininkaitis prieš Gailių. Progalinė linija veržiasi ir stos prie baudų metimo linijos. Taip, Gailių tai yra ketvirtoji pražanga. Rezultatyviausias Lietuvos ryto krepšininkas. Dabar turės būti atsargesniu, tiesa ir laiko nebe tu keliniai. Aišku, taip besiklostant
įvykiams, net meskime ir pratesimo galimybės. Vytautas vieną pratesimų šį sezoną mielai prisimena, tai yra pirmųjų rungtynių su Klaipėdos Neptūno žaista pratesimą, kuriame Vytautas įrodė savo pranašumą ir šventė daugam netikėtą pergalę. Pražangos polime nėra. Toks teisėjų sprendimas, čia Fischeris tikėjosi ne to, kas išėjo, o Artūras Jaumantas. Visa šita sumaištį verčia taškais. Kulvietis prieš Loganą ir Valeika pamatė šitą nelygę kovą, į kurią teliko įmesti kamuolį. Techninė pražanga. Techninė pražanga Vyteniui Lipkevičiui. Ar tik tai perspėjamas? Gal tik įspėtas buvo Lipkevičius. Dar vienas vyras, kuris turi ką įrodyti, pernai beveik nerungtyniavo dėl traumos. Ir Kauno Žalgiris paskolino Vytenį Prienų Birštono komandai. Jo vietą Kaune užėmė Martynas Varnas, bet Varno irgi dar Žalgiriui reikės palaukti. Mudaitis. Gailius, dovanėlė jam. Oho, kokios dovanos neišpakoja Gailius. Kartais snaiperiams tokie metimai tiesiog per geri būna. O čia man atrodo, kad nespėjo Saulius Kulvietis išbėgti iš už šoninės linijos, iš už užrybio. Bet teisėjas buvo kitoje pusėje ir tiesiog neturėjo jokių galimybių matyti to epizodo. Bet kurio atveju Vytautui taškų pelnyti nepavyksta, o čia jau visiška. Skylė ginantis Budaitis. Pelno lengvus taškus. Čia bus du baudų metimai. Lietuvos rytas jau senokai viršijo komandinių pražangų limitą. Bet baudų metimai po Šeškaus pertraukėlės. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Nu kaip jie šitai? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Dar kartą primenu, kad šiandien tiek Vytauto komanda, tiek ir Lietuvos rytas jau peržengė į antrąją pirmojo LKL rato dalį. Tai yra penktosios rungtynės abejoms komandoms. Na ir įpusėjus LKL pirmajam ratui jau galima tam tikrų išvadų, kad ir minimalių daryti. Ir žiūrint į šias rungtynės išvadą peršasi viena. Na taip, Lietuvos rytas aiškus lyderis, kol kas vienvaldis lyderis LKL pirmenybėse. Vytautas įsigudrino pralaimėti ir Nevėžiui, pastaruoju metu nežiba tikrai, bet šios rungtynės yra dar vienas įrodymas, kad LKL pirmenybėse galima laukti visko ir kad visose rungtynėse galima tikėtis įdomių rezultatų. Dabar Vytenis Lipkevičius buvo arti nuostabių taškų.
taškų, kurie būtų praktiškai suvalgę Lietuvos ryto pranašumą. Baudų metimais Lipkevičius galės tą pranašumą gerokai apkarpyti, o Artūras Gudaitis yra pirmoji Lietuvos ryto komandos netektis perkeltinė prasme šiuose rungtynėse penktoji pražanga 17 taškų pelniusiam vidurio polėjui. Krepšininkui, kuris buvo maitinamas kamuliais pastaruoju metu ir pagal rezultatyvumą pavijo Deividą Gailių. Ir Gailiaus, ir Logano taškų jau kurį laiką Lietuvos ryto sąskaitoje nėra. Žiūrint į švieslentę ir į mažėjantį Lietuvos ryto pranašumą, vėlgi galima daryti išvadą, kad nuo Logano ir nuo Gailiaus indėlio puolant Vilniečių komandos sėkmė, ypač puolime, labai priklauso. Ir ne visada atsiranda žmonių, kurie gali taip lygiavertiškai perimti taškų rinkėjų pareigas. Dabar Corey Fisheris tampa tokiu, likus minutė 40 sekundžių, pataiko svarbius taškus. Delininkaitis iš toli. Čižauskas pirmas prie kamulio, geresnėje situacijoje jis buvo nei Fisheris. Čižauskas iš trijų taškų zonos. Šis metimas būtų pakeitęs Virginijau Šeškaus nuomonę apie Vytenį Čižauską galutinai. Aišku, į gerą pusę. Nors Čižauskas tikrai sužaidė šiandien ir toliau žaidžia. Neblogas rungtynės. Ypatingai pirmoje dalyje. Čia pražanga prieš Loganą, trečioji komandinė Vytautui. Kai kurie Vytauto gerbėjai mažiau suprantantis krepšinį jau palieka tribūnas. Įspūdis toks, kad ėjo pro šalį ir prisėdo čia trumpam. Likus minutį, dar visko gali atsitikti. Oi, kokie Fisherio taškai. Nieko iš esmės labai įspūdingo ir akrobatinio nebuvo. Tiesiog viską tiksliai atliko amerikietis. Ir tikrai svarbių metų Lietuvos rytui. Gerokai atšaldydamas vietos ekipos entuziazmą. Minutas. Jį vėl sugražina. Šeškus prašo minutės per traukėlės, jeigu taškus pelnys Lietuvos rytas. Jeigu nepelnys. Šiandien rungtynių pabaiga dar gali būti labai įdomi. Lietuvos rytas iki galo kamuolio laikyti negali. Vytautas tenkėsi žaisti be pražangų, tačiau jos išvengti nepavyksta ir štai dabar situacija jau keičiasi. 28 sekundės. Ir Vytautui teks prasižengti. Ir aišku, daryti tai ne prieš Deividą Loganą. Taip, teoriškai. Na, taip, dar galima žaisti be pražangų. 14 sekundžių Lietuvos ryto atakai iš 28 likusių šiame kelinyje. Gordonas ir teisingai žaidžia Tomas Delininkaitis. Turbūt Nedriu Gordonui turėjo būti išmestas šis kamuolys. Krepšininkas šį sezoną baudas meta 50% tikslumu. Tai dabar rankos šiam krepšininkui nedreba. Patirties jam netrūksta. Ir susitvarko su bet kokiamis emocijomis, visiškai nereikalingomis tokiu momentu Drew Gordonas iš Delininkaičio. Rankų kamuolys išmuštas. Visa pavyksta jį susigražinti. Neužvaldė Loganas perimto kamulio. 6 taškai. Reikia 3 taškio Vytauto komandai. Ir dar sėkmės vėliau. Delininkaitis. Vienas prieš vieną. Pražanga ir taškai. Deividas Loganas
nesuprantama dabar amerikiečių gynyba. Tomas Pačėsas irgi nelabai gali patikėti. Čia žvalgosi Tomas Pačėsas ne į Davidą Loganą, o labiau į Drew Gordoną, kuris turėjo pasaugoti krepšį ir net ir prasižengus Loganui neleisti Delininkaičiui pelnyti taškų. O dabar tas tritaškis pelnamas kitokiu būdu. Trys taškai skiria komandas Lietuvos ryto pertraukėlė. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Pabandė minutės per traukėlės metu ir Prienų Birštono Vytauto šokėjas bei pranešėjas užvestis ir galius dar pabandyti jiems įžiebti noro ir padainuoti ir patriukšmauti ir aktyviau palaikyti savo komandą, bet nelabai noriai prisijungė prie tos akcijos vietiniai. Lietuvos rytas turi kamuolį, turi trijų taškų persvarą ir vis dar tvirtai kontroliuoja įvykius Prienuose. Ir vėl Drew Gordonų išmetamas kamuolys. Na, aišku, prieš tai abu baudų metimus Drew Gordonas pataikė. Tai nereikėtų taip nuvertinti šio žaidėjo vaidmens prie baudų metimų linijos. Na, bet yra Davidas Loganas, yra Davidas Gailius, tas pats Corey Fisheris. Ir tai tikrai rimtesnės kandidatūros tokiu metu mesti baudas. Bet Drew Gordonas sako man, nenusikalbėk. Ir pataiko trečią baudos metimą iš eilės. Ketvirtas skrėja pro šalį, keturi taškai skiria komandas. 10 sekundžių lieka Delininkaitis, šį kartą laisvas koridorius, du taškai. Ir lieka du. Štai dabar situacija šiek tiek įdomesnė ir jau Davidas Loganas priima kamuolį. Šiandien, beje, prieš rungtynes Davidas Loganas šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje neprametęs nei vieno baudos metimo. Mėtė baudas. Na ir net stebėjausi, kad nesėkmingai Davidui Loganui, pakankamai nesėkmingai turint galvoje, kad jis neprametantis oficialiuose rungtynėse, sekėsi apšilinėti. Dažnai metimai skrėjo pro šalį, bet dabar yra rungtynės, o šio žaidėjo patirtis, įgūdžiai, meistriškumas, talentas. Tokioje situacijoje yra jo ginklai, užtikrintai ir be jokių minčių, kad gali būti kitaip. Au, viskas. Tai yra viskas. Martino Linkevičiaus klaida. Ir ji palieka kamuolį Lietuvos rytui, palieka 5 sekundės. Persvara, kurią turi vilniečiai, yra 4 taškai, taigi jau galima sveikinti Lietuvos ryto sirgalius. Su penktąja pergale šiame sezone Lietuvos rytas išlieka nepralaimėjusią komandą Lietuvos krepšinio lygoje ir išlieka turnyro lentelės viršuje. O Prienų Birštono Vytautas patiria trečią nesėkmę iš eilės ir aukščiau turnyro lentelėje nekyla. Šias rungtynės iš Prienų jums tiesiogiai komentavęs Karolis Diškevičius. Kartu su Spo TV komanda atsisveikinu iki artimiausių transliacijų.